kiti nesugeba, o tai pažiūrėsingumų, kur papuolė, ne, aš turiu praeiti savo kelią, ten turiu pats surinkti patirtį, nu, žodžiai, jie ten patinka, jiems ten kankinės, jie patinka kančia ta religinė. Man labai patiko paaiškinimas vieno čia tokio irgi guru, šiuolaikiško, kad, nu, jis žiūri iš to, kad mes gyvenam programai, nu, kaip matricoje, ir mes turime savo, nu, programą kaip gyvenimo. Bet aš tai biškai išplėsiu, bet nu, man priimtinas toks paaiškinimas, labai įdomus, bet priimtinas. Nu, reiškia, bus labai įdomu, paklausykit, labai įdomu. Gali net virginio šitą galvą iškirpti, pavyzdžiui. Jo. Mes visi turime, taip sako kiti, kad programą, kiti sako matricą, nes jie išjaučia tokias gairias, kad nu, kažkaip taip, kažkur va, daužausi su galva į sieną ir nieko neišeina, kitur tik šiek tiek. Pridedu kažkaip eina, toks kaip mano tėtis ten, fatalistas jisai, nu, kas bus, tas bus, žinai, va tokie dalykai. Bet čia va, yra toks dalykas, nu, aišku, daug kam nepatinka, tai ką, dabar viskas nulemta, aš neturiu pasirinkimo, tai jeigu aš dabar gimiau ten neturtingoj šeimoj, mažoj šaly, ten kaime, tai aš negaliu ten skraidyti su lėktuvu nuosavu. Ir dabar čia klausimas, ar taip yra? Ne. Taip nėra. Mes visi čia atėjome ir privalome ir turime ir mūsų vienintelis kelias ir tikslas būti sveikais, laimingais, turtingais, ten įžymiais, kas tik norite. Tokiais, vat, ingais. Kiekvieno. Bet dabar klausimas, o kaip tai padaryti? Va čia reikalinga ta programa, kaip pasakėjim. Aš vadinu dieviškas planas. Gyvenimo planas, kelias. Atitikti jį. Nes mano tyrinėjimai dešimtmečių mano gyvenimo ir surado, kad yra tokia, nu, kaip programa, bet programa čia netinka, nes programa tave įtakoja. Tu neturi laisvės, tu negali nieko padaryti. O čia gali, padariau blogai, nukentėjau, bet aš turiu laisvą valią. Programa to neleis nieko daryti. Jis sakys, čia nukentėsi, čia bus gerai. Kaip nori, bet bus gerai. Mes galim gėriui pasipriešinti. Jokių problemų. Jokių problemų galim, nes yra laisva valia. Bet yra ta programa, taip sakykime, taip jo, yra tas kelias, kuo mums pasižymė, kad tu turi ją įgyvendinti. Ir čia mes pataikom pinkles. Mane sako, pasakyk, koks mano kelias, trys bankrotai. Kaip? Sako, tai va tai yra esmė, kad tik po trijų bankrotų tu kažką išmoksi, suprasi. Ir ketvirtas - įmonė, verslas, santykiai, miestas, šalyse, dar kažkas, migracija, padarys tave tokį laimingą, koks turi ateityje čia būti. Bet mes nenorim praeito kelio. Mes gudraujam, manipuliuojam, išduodam savęs, bet kokia duobė ir nesėkmė mes jau pasiduodam, čia ne man. O mums reikia nueiti kelią, nepasiduoti. Ir jeigu jūs paskaitysite biografijas žmonių didyjų, tai iš esmės jie ten 8 procentų kovojo su problemom, tik sprendė jas, bet dėka to jie ir nuėjo. Ir dabar pavyzdys labai geras. Tarkim, jūs ateinate į mokyklą. Pirmą klasę. Yra mokyklų programa? Yra. Yra programa, ten tarkim 12 klasių ar 10 klasių, ne, nu, kaip kokie šaly. Ir jūs, jeigu tą programą vykdot, jūs praeinate mokyklą, gaunate diplomą, gaunate žinių ir taip toliau. Nekalbėsiu apie ten blogai gerai šiais laikais, bet principas toksai. Vairuotojo pažymėjimą gaučiau jums. Yra programa mokymų? Yra. Dabar, jeigu jūs laikotės, tai yra darot pagal programą, ar jums sunku ar bloga? Ne. Taip, reikia prakaituoti. Neužtenka tik į mokyklą atsisėsti ir gulėti, arba ten atsigulti ir gulėti. Jūs išmes, pastatys dvejetą, paliks antriems metams. Bet ar programai yra parašyta, kad jūs paliks, išmes ar leis? Ne, programai parašyta, kad jūs turit praeiti ir. Tai va čia ir yra gyvenimas, reikia praeiti. O žmogiškam ego tai didžiulė problema. Tai ką aš laimingas būsiu tik tai po dviejų skyrybų? Tai ką aš laimingas būsiu tik tai, kai ten tris kartus bankrutuosiu? Oho, nieko sau. Ir jūs, tas, kas taip mano, tas, kas gudrauja, manipuliuoja, medituoja, siunčia ten valo karmą, jis gudrauja prieš patį save. Jis nori apgauti save, ne kažką. Ir nenueina niekur. Nu, niekur nenueina. Ir vat štai vat atsakymas daugeliui, manau, pravers, kad vat taip yra. Ir jūs galite pravesti gairias, prisiminti savo praeitį ir jūs matot, kad daugelis dalykų iš tikrųjų jūs tik tai šiek tiek duodavot energiją, šiek tiek darydavot ir jie ėjo kaip iš pypkės. O kai ką jūs daro, nu, irgi net padarot galų gale ir prarandat greit. Todėl nu ką, patirtis kol kas mokina. Arba žmonės, kurie tai žino, arba metodika, arba guru, arba knygos. Nu čia, jeigu jūs norit mokintis to, tai jūs mokinatės. Išvengia daug klaidų. Bet visų ne. Tai va, tokia įžvalga man patiko. Man patiko ir aš taip iš 8 procentų pritariu tokiai koncepcijai. Keep it on the level.